Ką veikia vyrai, kai jų nemato moteris? Ką tu? Ką vakarė, matau karšta tokia. Ledai šaltėja. Gal nori sigaivinti? Lištricį? Ačiū. O tavo šitą... Nu ką? Nežinau, ledai tie patys mergus kažkokios nebetos. Jo, nebetos, tu tokia karšta. Gal nori atsigaivinti? Neslang! Klasės susitikimas. Berniukai sugrįžta. Tik kinuose nuo gruodžio 29.